Visiems labą dieną. Šiandien mes filmuosim YouTuber Simulator kažkokį žaidimą. Čia vat įrodymas tiems visiems žmonėms, tiems, kuriems atrodo, kad aš miręs YouTuberis, tai kad aš nesu toksai. Pradedam. Nu matot, aš jau čia žaidžiau, kaip reikia šito žaidimo žaisti. Jūs esat paprasti YouTuberiai, kurie turi kameras. Ir jūs filmuojat video ant E arba spaudžiat ant kairės pusės mygtuko. Oi, kas čia per saldainiukas? O, kažkokį saldainiuką gavau. Nežinau, ką jis reiškia, bet nesvarbu. O, nu kodėl čia viskas į Halloween'ą? O, dar vienas saldainiukas. Bet visi statykit laikus ir subscribe'inkit, nes aš niekada nemačiau šitų saldainiukų. Galit prisiminti, kurie ir prašau, pasakykit, ką su jais galima daryti, kad žino. Į komentarus prašykit. Dabar ieškosim mes kažkokio mano namo. Aš pamečiau. O, nusiteleportavau. Čia aš jau, kaip matot, žaidžiau. Šitas labai keistas kompiuteris. Nežinau, kam aš šituos padėjau. Nežinau, dėl nieko. O dabar parduosim viską, ką aš nufilmavau. Sumontuosim. Šitą šmygtuką ištreidinau žmogui. Blogesnį mygtuką, o man jis davė tokį. Geresnį mygtuką. Nu kaip, čia kaip auto upgrade'as kažkoks. Ant klaviatūras mes spaudom. Idealus garsas. Nuostabus. Oi, kiek aš čia daug pinigų turiu. Nuostabu. Gerai, gal man dar naują aparatūrą reikės nupirkti? Nežinau, bet taip galima filmuoti ir save. Buvo tokiu būdu, galima vaidinti. Visiems labą dieną. Greičiau montuokis, kompiuteriau. Greičiau. Greičiau, man reikia, kad tu susimontuotum. Pagaliau, 81 tūkstantis dolerių. Oi, kam ir ištraukiau. Ar man kamerą nupirkt, ar kompiuterį? Kompiuteris tai vai, labai keistai atrodo. Geriau kamerą. Reikia saupyti ir šitam. Vai, kamera atrodo kaip naujovinė. Šiais metais, barsukas aš vadinuosi. Va, idealiai. Gerai, vai, pasivaikštum. Nufilmuojam va šitą va moliūgą. Ir šitą moliūgą, kuris baisiau atrodo. Ar man jau ne per daug liku? O, aš neprisimenu, kur mano namai. Ai, va čia, nu, išeisim. Ir iš naujo montuot ir montuot. Kiek ilgai yra kaip ilgai montuot reikia. Oi, užmigau aš visai. Gerai. Kiek aš jau turiu pinigų? 51 tūkstantį. Neblogai. Kaip ilgai reikia spaudinėti ant šito klaviatūros ir montuot. Ką? Kaip tai ką tik įvyko? 100 000 jau gavau. Valio. Vai, ką aš darau? Deimantukus aš gaunu, nežinau kaip kas. Kaip barsu, kaip tikras YouTuberis. Kodėl tokia maža klaviatūra? Čia net geresnė klaviatūra. Vat pas šituos kompiuterius net geresnė klaviatūra. Noris ten blogesnis monitorius. Taip, dabar nueinam į chest. Ir atidarysim va šituos. Ir ką gausim? Ne juodą daiktą. Bet irgi gerą dar vieną. Aš paspaudinėsiu šito 64 visą laiką. Galim biškutį protingiau padaryti ir va taip darom.
kol kažkas sutiks. O. Einu. Ai, kencelinu. Namo. Gerai. Pasiemam šituos. O šitą. O šitas čia. Tada šitas. Čia. O šitas. Čia. O šitas. Ir tada šitas nebus, o bus vietoje šitas. Einam filmuot video. Toliau, va, laba diena, laba diena. Gerai, sveikiname, svaliau, mes einam tos barsukus. Ei, man reikėjo tik prisimint, kur mano namas. Bytus kokius metą. Muzika tai gera. Idealiai. O, ką jis čia daro? Magija. Tijau. Paskutinis paspaudimas ant šito kompiuterio. Nemažai duoda, bet... Ate, kompiuteriau. Su tavim buvo taip gera, bet teko atsisveikint. Gerai. O Jėzus, kiek daug pinigų gaunu. Kodėl aš ne į klaviatūrą spaudinėju? Nesąmonė. Taip, aš spaudinėju į monitorių, norit pasakyt. Supratau, idealiai. Skraidantis monitorius ir skraidantį klaviatūrą. Oi, ką aš padariau? 300 tūkstančių, idealiai. Bėgam į upgrade, stuts. Ir nusipirksim pistoletą. Ei, visiems stovėt, čia policija, kas tu negerai, stovėt. Čia policija, ką tu darai? Čia policija, tu matai. Ne, matau, kad čia policija. Nu ir ne, svarbu. Tegul jis savo kakoja. Bet iš kur jie tokias didelis kameras gauna? Taigi tokių net nėra parduotuviai. Šitą žmogų tikrai gerai. Ir labai gerai. O pas mane tai viskas gerai. Geriau apie mane net negalvokim. Ai, supratau kaip greičiau. O taip, idealiai. Nejungiau jokio autokliko. Man atrodo, jūs girdit, kad čia ne autoklikas. Aš tiesiog su dviem pirštais labai greit klikint moku. Valio, spaudinėjo man plėsk. Davai, greičiau baigis SD kartu. SD kortelės. Neklauskite, iš kur žinau tą pavadinimą. Fuh, mano jau nebeišlaiko. 2, 3. Jau 3000 subscriberių turiu šitam žaidime. Valio. Ai, dar noriu pasakyti labai ačiū visiems subscriberiams už tai, kad jūs mane pasubscribino, todėl kad mes pasiekėm su jumis apie 40 subscriberių. Jūs šaunuoliai, kiekvienam iš jūsų duočiau savo autografą, prašyčiau Murkis Gaming. Taip, man reikia šito kompiuterio, nes jis atrodo kaip kažkoks naujoviškas. O kas tavo kamerai negerai? Matai mano. Pasišaudo. Padarysim. Mėlyną namą.
ir materialas bus toks ir išsaugosim. Nu ir manau, ant šitos labai geros muzikos ir natos mes užbaigsim. Viso gero visiems, susitiksim kitam video.